draugą iš Biržų kviečiame, Gediminą Čirgelį. Gediminai, kur tu? Gediminai! Gediminas Čirgelis iš Biržų. Rado ne, arklys pavargo, bet jis. Gediminas, bravo, plojam visi. Na, dabar visą pulką norim pakviesti Rokiškėnų ir ištikimų jau seniai arisių ir naujokų matom. Tai Gytis Palivanas, Pakriaunų bendruomenė. Jauniausi. Povilas Babaitis. Albertas Kepalas, Šedasai. Remigijus Kvarnavičius, Juodupė. Zigmas Skruodys, Juodupė. Saulius Keburys Pandėlys. Zita Skvarnavičienė, vienintelė moteris susiregistruoja. Moteris valdo Lietuvą. Audringi plojimai. Moteris artoja. Rimantas Pauliukevičius. Rimantas Pauliukevičius. Kazimieras Dikavičius. Direktoriau, ką daryti? Sceno netelpa. Ir dar vienas. Koks dar? Jonas Bajoras. Kairė bendruomenė Jonas. Dabar išveš. Grįždamas aš kaimyną pusėm sumesiu, kartus prie manęs. Tai, tada jam dabar mesi, ir tada nupusė vėl sumesi antro. Taip, palauk, dabar bus šitą patį. Taip. Nuovargį nubraukia tikėjimas. Svarbu patikėti savo paties ir tų, kurie aplink tave ateitim. Galbūt ir naiviai manau, grožis mus gali išgelbėti. Nėrinio akies, lauko vagos sakinio. Džiaugiuosi ir tuo, jog ši premija man įteikiama čia, pas jūs, kur vėl galiu pajusti žemės. Čia laukelis, kaip sumontuoti laukeliai. Kiek liko?
Liko labai nedaug. Paskaičiuokim, kalkuliuot, paskaičiuokim kurbiai. Ir žinoma, kad per tą laiką, kadangi jūs darot labai gerus darbus, aš manau, tai toks jūsų prigimtis tokia, tai padarysit dar daugiau gerų darbų, žinoma, ir atitinkamai dovanėlių prabangių bus dar didesnis skaičius. Bet didžiausia dovana, žinau, kad jūs esate nuostabus tokie kūrybingi meteorologai, susijęs su literatūra, su menais, su fotografijom. Nesuprantu, šitas žmogus tikrai fotografuoja, nes pasakė, nuimt tą, atimt tą, padėt. Kurtukas sako, fotografuoja, uždėjęs dangelį, tikrai nenufotografuosi. Supratau, visi savi. Taigi už jūs, mėlyjei, ką jūs bedarytumėt, bet darot labai, labai gerai. Ir svarbiausia, jūsų darbai reikalingi tautai. Dėl to čia sėdit geriausi vadovaujančiai palapiniai. Vadai renkasi čia. Premijos laureatas fotomenininkas Antanas Sutkus. Nacionalinės literatūros ir meno premijos laureatas Lietuvos rašytojų sąjungos pirmininkas Antanas A. Jonynas. Rašytojas iš Paryžiaus atvykęs Valdas Papievis ir jo mama iš Anykščių. Rašytojas praeitų metų Liudo Dovydėno premijos laureatas Vytautas Martinkus. Mielieji, noriu pakviesti kalbėti jūsų kraštietį fotomenininką poną Joną Dovydėną. Malonu, ačiū po ilgos kelionės, man labai graži vieta. Ir ypač, kad tėvukas už porą šimtų metrų gimė, ten išaugo, ėjo į mokyklą, o čia arė, tai jis arė literatūros dirba, o jūs arė tą žemę, tai man labai viskas tas sutinka ir labai malonu būti čia. Ačiū Jums. Sveikinu Jūs, Rokiškėnai, su tokia gražia švente. Labai džiugu, kad tokiai žemdirbių šventėje kalbame ir apie literatūrą, kad yra teikiama literatūrinė premija, jūsų kraštiečio premija. Labai džiugu, kad ta premija yra įsteigęs ir savo kraštietį, jūsų kraštietį ir savo tėvą tą premiją kažkaip primena, pagerbė fotomenininkas Jonas Dovydėnas. Kaip tik jam turime būti dėkingi už šitą premiją, kad tai yra vien tai yra. Taigi, yra čia dalyvauja ir du komisijos nariai, Antanas Sutkus, Vytautas Martinkus ir dabar. Taigi ir jų vardu įteikiu šitą diplomą. Kviečiu Šedasų bendruomenę, kuri laureatą apdovanos ąžuolo vainiku. Laureatas sveikina Rokiškio savivaldybės administracijos direktorius Aloyzas Jočys. Mėly šventės dalyviai ir gerbiami meno atstovai. Labai džiugu ir malonu, kai žemiškiai reikalai susiję su menu
Ir dar labiau malonu, kad mes rokiškėnai galime įteikinėti tokias garbės premijas tokiem garbėm laureatam. Taigi norime mes tikrai padėkoti ir aš manau, kad tai, ko gero, tik tai yra šitam žmogui priminimų vaizdeliai bus. Visada miela bičiulystė ir bendravimas. Dėkojame garbiam ponui Antanui Sutkui. Už kritišką žodį ir vertinimą knygos nuoširdus ačiū ir už atvykimą gerbiamai Donatai. Nuoširdžiai dėkojame, kad antrą kartą atvyko gerbiamas rašytojas Martinkus, tikriausiai ne paskutinį, nes Dovydėno premiją iš tikrųjų teiksime kasmet. Artoja pana,